aukšto tempo rungtynės, uraganinis puolimas, visi įmetėm taškų ir tikrai gerai gynėmės, privertėm varžovus daug klysti. Ar komandinį žaidimą ir akcentavot prieš rungtynės, nes visi buvę krepšininkai šiandien pelnė taškus? Akcentavom tai atšokusius kamuolius, jiem neleist atkovoti jų tritaškių metimus ir aišku aukštą tempą, kad palaikytumėm. Jie karšta komanda, bet ir mes karšta komanda. Po pirmosios pusės turėjo 24 taškus ir buvot priekyje. Kas leido susikrauti tą tokį galingą pranašumą? Per pirmą pusę įmetėm gal 53 taškus, jie gal 30. Tai geras puolimas ir gera gynyba. Labai agresyvi gynyba. Kokias priešasis galbūt toj antroj pusėj leido dar labiau padidinti savo tą turimą persvarą? Žaidėm taip pat kaip ir pirmoj pusėj. Ne, leidom, kaip čia neatsipalaidavom. Ką apsitarėt rūbiniai per ilgą perrauką? Ką treneriai norėjo dar labiau iš jūsų akcentuoti? Akcentavo, kad praeitos rungtynės, kai žaidėjom, irgi tokia pat buvo istorija po pirmos pusės. Ir tada leidom varžovam sugrįžti į rungtynės, tai akcentavom, kad taip nebūtų. Reikia nuo pirmų trečių kelnių minučių pradėti kaip rungtynės pradėjom. Tai buvo naudingiausias tavo rungtynės šiame sezone. Pelnei 13 taškų, išėjai su gera energija. Kokia motyvacija tu buvo šiandien išėjti ir paimtis tos iniciatyvos polime? Nežinau, smagus jausmas įmest taškų, laisvas, nepramest tritaškio, nežinau. Aišku, visi beveik metimai buvo po komandos draugų perdavimų, tai dėkoju jiems ir nežinau, kai susimetu metimus, viskas gerai atrodo.